varškėtukai ir meduoliai su uogiene. Ką valgė garsiausia LDK moteris? Jei lietuviškos karvytės sužinotų, kad jos šeriamos tuo, ką prieš 500 metų valgė Barbora Radvilaitė, Lietuvos pieno pramonėje galbūt įvyktų lemtingų pokyčių. Jūsų malonybė, dabar sriubytė. Garsiai skelbė vyriausias liokajus, o tarnai deda Barborai ant stalo dubenėlį su viralu iš lankinių barščių. Tų pačių lankinių barščių, kurie auga bet kurioje pievoje, kuriuos ūkininkai šienauja ir deda į gyvulių pašarą. Iš jų išvirtos sriubos žymiausia senosios Lietuvos moteris ragaudavo kone kasdien. Bent jau kol gyvena Vilniuje, valdovų rūmuose. Patiekalus iš lankinių barščių mėgo ir kitų Europos šalių monarchai. Pavyzdžiui, Anglijos Tudorai. Barbora Radvilaitė kartu su visais dvariškiais valgydavo du kartus per dieną. Mūsų supratimu, gana vėlai. Prie pusryčių stalo sėsdavo ne anksčiau 9 ryto, o kartais tik vidurdienį. Pietų metas ateidavo apie 4 ar 5. Mūsų tikriausiai stebintų renesansiniai pietų ir pusryčių meniu, nes jie beveik nesiskiria ir juose baisiai daug mėsos. Vyriausias Barboros virėjas vardu Iržikas be abejo savo poniai parinkdavo pačių skaniausių gabalėlių. Dažniausiai jautinos arba veršienos, kartais avienos. Kiauliena nebuvo populiari. Tiesa, Barbora neatsisakydavo lašinių arba keptų kiaulės kepenų. Bet dažniausiai ant stalų karaliaudavo naminiai ir laukiniai paukščiai. Maži ir dideli, nuo povų iki kurapkų. Virdamas ir čirškindamas, Iržikas berdavo gausybę prieskonių. O prie pagrindinių patiekalų siūlydavo įvairiausių daržovių. Ropų, kopūstų, krienų, špinatų ir taip toliau. Tada ateidavo metas skanumynams. Vienoje lėkštėje dar šilti riestainiai, kitoje rožių vandenyje virti cukriniai saldainiai, trečioje abrikosai su apelsinais, kurių anais laikais galėjo sauliaisti tik aristokratai. Be to Barbora labai mėgo varškėtukus ir surelius iš saldžiosios grietinėlės. O už meduolius su uogiene nežinia ką būtų atidavusi. Todėl kepti meduolių Iržikui tekdavo net 2 kartus per dieną. Tiesa, kartais gausybės ragą, iš kurio pildavosi mėsa ir gardumynai, tekdavo užsukti. Net ne kartais, o dažnai, nes anais laikais pasnikas buvo privalomas kiekvieną penktadienį prieš Kalėdas ir Velykas, taip pat ir kitomis progomis. Iš viso net 139 dienas per metus. Tuomet ant Barboros stalo mėsą keitė lydekos, linai ir lašišos. Tik vynas liejosi kasdien. Be to valdovų rūmų gyventojai mėgo midų, o sirpčiodami alų triauškindavo virtus vėžius. Kaip dera valdovo žmonai, Barbora pusryčiaudavo ir pietaudavo prie gėlėmis išpuošto stalo. Tarnai kas ryt į menę atnešdavo priskintų rožių, levandų ir našlaičių. Ir jos vyras Žygimantas Augustas labai rūpinosi, kad jo meilė Vilniuje nieko netruktų. Tiesa, šiandien būtų sunku klausytis, kaip Barbora jam už tai dėkojo. Nes šnekant renesanso stiliumi vietoje ačiū būtina išsakyti ilgiausią tiradą, o kreipinį jūsų karališkoji malonybė pakartoti kokius 6 kartus.